Așa. Per tiltă? Už akmens. Vieną panokinu. Dar vieną mašiną atsargį, dar vieną mašiną tvarą. Smoka tos. Tai tu čia ne man, mane to, aš jau nuglydinsiu. Gronkės va ten. O gerai, fišą užmetę. Aš. Dar. Dar reikia. Nebeturiu. Tik vienas. Aha. Jie ten irgi kelias. Pasikėlė. Nokas. Baisi tie nepatogiai lesina, ble. Visus nuėmė? Ne, dar vienas yra. Tu parašiutų leidėsi čia. O, tu vienas mane panokino, sami, keturis. Prigyčias.